du Ferrari. Trečia, į trečią vietą visai neseniai, prieš porą ratų pakilo Gineta G50 svečiai iš Belgijos. Ir jie šiek tiek nustumė į ketvirtą vietą nustumė lietuvius. Adambolis Loego Kitkart iš Power Racing ekipos automobilis. Penktoje vietoje šiuo metu Volunta, šeštoje Rimo komanda, greičiausias dizelis. Septintoje Alfa Romeo klubas, aštuntoje Neilova Racing Team su BMW 3 automobiliu, devintoje Tatka Racing Baltic Master ir dešimtoje dar vienas Tatka Racing automobilis, toks pats Honda Civic Type RS. Lyderiai nuvažiavo 190 ratų ir tarp abiejų Ferrari yra jau pakankamai didelis skirtumas, net 7 ratai skiria juos. Trečioje vietoje važiuojantį Gineta, atsilikusi nuo lyderio 10 ratų. Adambolis Loego Kitkaras atsiliko dar vienu ratu, tai yra jis nuo lyderio atsilieka jau 11 ratų. Jūsų ekranuose šių lenktynių lyderis ir potencialus laimėtojas, na, trumpai pasižiūrėkim, kas gi įvyko per tą laiką, kol mūsų nebuvo eteryje. Trasoje vyro pragariškas karštis ir dėl to lenktynininkai ypač į savo važiavimo galą ima daryti klaidas. Štai matote vieną iš jų, Gineta bakstelėjo į atitvarus, tačiau nieko blogo neatsitiko. Tiesiog lenktynininkui buvo sunku įjungti galinę pavarą, jis užgesino variklį ir prarado ten šiek tiek laiko, tačiau kalbėjau su šios komandos vadovu, sakė, kad viskas tvarkoje, nieko blogo nenutiko. Dar vienas incidentas su 72 numeriu pažymėtų Nissan 370Z automobiliu. Klaidos. Baltas Latvių BMW 130 nepamatė, kad į vidinę posūkio dalį įlindo Nissanas ir šiek tiek užtvėrė jam kelią, teko susidurti. O taip pilsisi mechanikai, ko gero, po bemiegės nakties. Ir dar viena klaidelė. Vienas iš Latvių ekipažų padarė nedidelę klaidą stabdymo zonoje, tačiau vėl nieko rimto nenutiko. O čia problemos Uponor komandai. Ši komanda turi problemų su automobiliu ir negana to dar ir vairuotojai daro klaidas. Kaip jau minėjau praeitoje transliacijoje, Uponor komandos Renault Clio lūžo kronšteinas, vienas iš kronšteinų laikančių variklį. Atrodė, kad mechanikai automobilį sutvarkė, tačiau po kiek laiko jis ir vėl atvažiavo į serviso zoną su tuo pačiu gedimu. O čia prieš tai buvusioje transliacijoje pas mane komentatoriaus kabinoje viešėjas Dovilas Šiutelė ir jo žiguliukas šiek tiek prisilietė prie padangų. Panašu, kad nieko blogo jam nenutiko, jis važiuos toliau ir jūsų ekranuose dabar trečios vietos laimėtojas KS Motorsport komandos Gineta G50R svečiai iš Belgijos ir galiu pasakyti tik tiek, dėl šio pragariško karščio iš tikrųjų sportininkam pravažiavus valandą ar valandą 10 minučių, ką gali maksimaliai. Tai yra maksimalus laikas, kiek gali vienas vairuotojas sėdėti automobilyje. Išlipti yra labai sunku, kai kurios žmonės tiesiog mechanikai ištempia iš automobilio, nes jie taip nusilpsta, taip pavargsta. Ir dabar pasižiūrėkite trumpą siužetėlį. Du interviu su Stasiu Brunza ir su belgų lenktynininku, kuris labai originaliai atgauna jėgas. Živilė, žodis tau. I reserved myself because I don't do a lot of sport and I didn't want to take any risk. So that's why I appreciate the fact that I have a nice massage between all my stints. Continue your race? Yes, but we are only two drivers, so each hour we change the driver. You know, you are the only one who is relaxing in this. I mean, I just asked if there was a physician in the town and I reserved him, so. Is your tradition or you are doing this first time? No, it's I often go to a physician for my back. And I just wanted to have a relaxed time on the circuit and off the circuit. Okay, continue to relax.
sako normaliai, kai kol kas. Net nežinau, aš kai važiuoju, nežinau, kai mums sekasi. Čia viską rodo. O kaip pats jaučiat? Gerai. O karštis? Mašinytė labai gerai eina, nu, vat, kondicionieriaus nėra. Dievulis kažkodėl irgi pašildė gerai mušinę. Bet vienu momentu buvo ta antri. Antri? Tai gal kas nors sustojęs buvo. Paskui aš irgi stojau pilt kūro ir gana ilgai, tai aišku, nukritau, nes turbūt kokias 4 minutės pylė kūro. Ir kitiem reiks to, čia niekur neatsidėsim. Tai nebijot, kad sugadinot rezultatą? Ką? Nebijot, kad sugadinot rezultatą? Ne, tai vis tiek be benzino mašina, tai nevažiuoja. Visi turės pilt. O tai kokią savo prognozuojat vietą? Aš pažiūrėt, ne. Kokią prognozuojat savo vietą? Mes manome, nu, pagal viską taip, kaip važiuojame, galėtume būti trejetukė. Nu, aš visiems sakiau labai paprastą dalyką, yra 10 starto numeris, yra 20, nubraukė 0 ir turi vietą. Bet pagrindinis konkurentas tai lieka tas pat? Taip, pagrindiniai konkurentai tai automobiliai Porsche, jie, aišku, yra irgi labai galingi, labai geri vairuotojai ir vienodai. Svarbiausia, kad visi daugiau mažiau vienodai važiuotų, nes gali du greit važiuoti, kitas bus lėtas, nebus rezultatų. O tai gal jūs darot kokias klaidas, jūsgi patyręs esat lenktynikas, tai ko neaplenkėt to Porsche? Ne, tai kur, ne, Porsche lenkti, tai čia jau man neužtenka profesionalumo ir biški per senas. Tai kad ir taip mašinų čia krūvom reikia lenkti, kadangi labai daug lėtesnių mašinų. Tai va, o Porsche tai aš ir nemačiau, ne? Ačiū, sėkmės. Taip, taip, ponas Stasy, jūsų žodžiai dievui tiesiai jausi. Ko gero po finišo beliks nubraukti tuos nuliukus, nes... Du Ferrari, kaip matote, važiuoja vienas paskui kitą, tiesa, jos skiria 7 ratai ir pagrindiniai konkurentai, tie Porsche automobiliai, kaip nebūtų keista, turi labai didelių techninių problemų. Vienas jau nebevažiuoja, o kitas važiuoja, tačiau karts nuo karto sustoja boksuose. Taigi, tai du lyderiai, o prieš tai kalbėjo Benis Metsas, tai yra antrasis KS Motorsport komandos vairuotojas. Iš tikrųjų, tai nėra profesionalas, jis yra verslininkas, todėl, kaip jūs girdėjote, jisai sakė, kad jisai saugo savo nugarą ir dažnai daro masažus. Taip, kad verslininkai prižiūri save labiau negu profesionalai, kurios kartais reikia tiesiog traukti iš automobilio. Dabar pas mane į komentatoriaus kabiną atėjo vienas iš lyderių, tai yra Power Racing ekipos vairuotojas. Tomas Šipkauskas, Adampolis Loiko Kitkaras šiuo metu yra 4 pozicijoje, nuo lyderių atsilieka 12 ratų. Ir Tomai, prieš 3 metus jūs jau užėmėt 3 vietą, buvote 3. Galvoju, ar pasiseks pakartoti savo pasiekimą? Aš manau, kad bandysim tikrai tą poziciją apginti ir aišku, dar yra didelis darbas priekį laukia, nes dabar tik tai yra praktiškai įveikta pusė. Labai karšta, tiesiog mum važiuojant su atviru automobiliu yra lygiai toks pat karštis, nes išmetimo sistemos kitų mašinų greitesnių, kai jie aplenkia, tai ateina tiesiog banga, to karšto oro gūsis, mum yra lygiai taip pat karšta, žinokit, išlipus, nu, tikrai reikia kelias minutės atsigauti, kad būtum formoje. Bet iš tikrųjų jūs turit neabejotiną pranašumą, jūs neturit stogo ir jeigu ne lietus, jeigu ne lyja, tai vis tiek vėsiau šiek tiek. Jo, truputėlį vėsiau ir, kaip sakyt, blaivesni sprendimai ir mąstyt geriau. Mažiau klaidų darai? Jo, mažiau klaidų, bet vis tiek, kaip tam bebūtų, viskas yra labai karšta šiandien ir danga, ir padangos, ir stabdžiai, viskas. Tikrai atmosfera labai karšta. O jeigu lietus? Mes nebijom. Mes pasiruošę lietui, mums tai irgi yra kaip ir nebaisu, nes atviras automobilis, jisai nėra priekinio stiklo, tik tai šalmas. Kurį su ranka nubraukė ir vėl matomumas puikus, taip kad mes pasiruošę tam. O kaip galvoji, ar pasiseks aplenkti Džinetą? Jūs kurį laiką važiavo treti ir atrodė pakankamai geras atotrūkis, bet turbūt buvo atsustoję keistis ir tada belgai jūs aplenkė vėl. Jo, mes dabar darėm keitimo vairuotojų ir iš karto po keitimo pylėmės kūrą. Tai mes dabar kaip ir važiuojam pasikeitę ne per seniausiai vairuotojais ir turim pilną baką kūro. Manau, kad Džinetą turėtų stot irgi piltis kūro. Tai manau, kad mes poziciją susigražinsim. Tomai, pašnekėkim šiek tiek ne apie lenktynės. Tiksliau, apie lenktynės taip pat. Bet tavo konkurentas, vienas iš konkurentų, yra tavo brolis Darius. Taip. Kaip jūs sutarėt?
lenktynėse konkuruoja. Tu dabar greitesnis už jį, bent jau tavo komanda yra greitesnė. Labai puikiai, kaip ir vakar šnekėjau, taip ir šiandien tikrai transportas ir vyksta, kad kai jisai pamato mane veidrodėlėje, jisai labai kultūringai pasitraukia, praleidžia. Ta prasme, ir, nu, nėra problemų. Nesipykstat, viskas tvarkoje. Ne, labai draugiškai važiuojam, praleidžia, viskas puikiai. Ačiū tau, Tomai, labai. O dabar Živilė pakalbins dar vieną dinastijos atstovą. Rasa Vektorienė, Adampulis, atsiprašau, Padvaiskas ir ko komandos vadovė vadovauja savo vyrui Arvidui Padvaiskui. Taigi žodis Živilė ir Rasa Vektorienė. Živilė? Padvaisko komandos palapiniai, o šiai komandai vadovauja moteris, tai yra Arvido Padvaisko antroji pusė yra Rasa Vektorienė. Tai kaip čia atsitiko, kad jūs esat moteris, o čia tarp tų palapinių boksų įsikūrė? Tai atsitiko prieš daug metų, nes aš buvau turbūt visų reigių irgi vienintelė moteris iš viso Lietuvoje, kuri buvo kaip šturmenas. Patiko, šiek tiek keitėsi mašinos, keitėsi mūsų norai, šiek tiek švariau važiuoti, ne tik per krūvus, todėl dabar aš čia. Bet ne dėl to, kad jūsų gyvenimo vyriškis čia lenktyniauja. Na, aišku, yra dėl to. Bet galbūt tas, kad jisai ir pradėjo, kai šitą sportą turbūt be manęs neapsėjo ir lygiai taip pat ir išyčia už rankytės paėmė ir atvedė. O kuo moteris komandos vadovė geriau negu vyras? Bet jeigu aš būčiau dar kada nors buvusi vyru komandos vadovė, aš galėčiau palyginti. Nežinau, man rodo, nėra didelio skirtumo, tai vyras ir moteris. Reikia sutarti su komandos nariais. Gal šiek tiek turėti tokios kantrybės? Gal moteris šiek tiek ramiau priima viską, nežinau. O asmeniniam santykiam nekenkia? Oi, visiškai ne. Mes paskui dar turim tiek daug klepėt, nors mes šiaip dirbam kartu ir klepam nuo rytų iki vakaro. Tai dar prisižadinam naktį, dar turim ką pašnekėti. Kažkokių neigiamų emocijų neparsinešat namo? Oi, ne, absoliučiai, mes pailsim nuo rutinos. Juk vis tiek namai, virtuvė, vaikai. O čia kaip tik yra visiškai kitoks praleidimas laiko. Tai dar geriau už atostogas. O kaip savo vyrui padedat atsipalaiduot? Niekaip, bus kaip pagaminuo viskanę vakarienę. Aišku, kiekvieną vakarą. Nieko. O barat, jeigu prastai važiuoja? Na ką, jį varsis, suaugęs berniukas, jis pačino, ką blogai daro. Ačiū, Rasai, ačiū, Živiliai. Tai buvo Rasa Vektorienė, Padvaiskas ir ko komandos vadovė. Ir iš tikrųjų, galbūt čia yra atostogos, bet labai jau brangios. Šiuo metu Padvaiskas ir ko komanda yra 11 vietoje, absoliučiai įskaitoje nuo lyderio atsilieka 19 ratų, tačiau jie ganėtinai užtikrintai pirmauja A3000 plus klasėje. Artimiausias konkurentas Melga Jenoks komanda su Audi S3-mis nuo jų atsilieka jau 4 ratais, daugiau negu 4 ratais. Taigi labai didelis šansas, kad Padvaiskas ir ko užkops ant nugalėtojų pakilo savo klasėje ir taip aukštai. Ši komanda dar niekada nebuvo. O visa tai dėl to, kad Arvydas Padvaiskas ne tik patobulino automobilį, tačiau jis pagalbą savo pasiėmė ir naują lenktynininką. Tai yra Tomas Plaščinskas, kuris parodė puikų kvalifikacijos laiką. Kvalifikacijoje jis užėmė 7 vietą, pravažiavo vieną ratą per minutę 29 sekundės ir 70. Tai iš tikrųjų labai geras laikas. Ir šie du vaikinai tikrai pakankamai greitai važiuoja. Beje, kalbant apie dinastiją, šiuose lenktynėse jų kaip niekada daug. Važiuoja ištiso šeimos. Tarkim, su Volkswagen Polo automobiliu važiuoja sliko komandos nariai Marius Labuševičius, Svetas Labuševičiūtė ir jų tėtis Raimundas Labuševičius. Jie dabar yra 31 bendroje įskaitoje. Ir jų Volkswagen Polo kol kas važiuoja trečioje vietoje savo klasėje. Dar viena šeiminėlė pas mus jau antrus metus iš eilės atvyksta iš Didžiosios Britanijos. Gaila, tačiau jie jau nebegali lenktyniauti, nes jų automobilis sulūžo. Tai yra Holandų šeimyna su Ford Sierra Cosworth automobiliu. Jiems nesisekė lygiai taip pat kaip ir pernai. Visą savaitgalį automobilis lūžo, jie naudojo pakaitinį automobilį tiek treniruotėms, tiek kvalifikacijoje. Galų gale išvažiavo į startą taip pat su pakaitiniu automobiliu, pagrindinis nebuvo naudojamas ir galų gale variklis išleido paskutinį kvapą, taigi jie jau nebevažiuoja, išsiskirstė, išvažiavo namo, nors labai gyrė Lietuvą, labai gyrė lenktynės ir
didžiausias dalykas, ką akcentavo Deivas Holandas, tai yra Holandų šeimos galva ir tėtis, kad čia ypatingai gražios merginos. Taigi, na, o dabar distancijoje įvykta jau, įvykti jau 199 distancijos ratai, tai yra šiek tiek daugiau negu pusė visų lenktynių. Pirmauja abudu Ferrari automobiliais, Noras Client Team. Pirmasis nuvažiavo 199 ratus, antrasis nuo jo atsilieka 6 ratais. Trečioje vietoje kol kas KS Motorsport komanda, Žineta G50R automobilis. Ketvirtoje Power Racing yra Dampolis Luego Kitkaras. Su Tomu Šipkausku prieš akiją, kuris visai neseniai buvo pas mūsų komentatoriaus kabinoje. O mes netrukus pagalbinsime dar vienus dinastijos narius. Tai yra tėtis ir sūnus. Tėtis senas lenktynininkas dabar vadovaujantis komandai, o sūnus vienas iš greičiausių čia 1000 km lenktynėse. Bet jau šiais metais. Tai yra Audrius ir Jaunas Gelžiniai. Taigi perduodu žodį Živilį Vaškytį. Živilę. Mes esame Snoras Client Team komandos palapinėje, o čia šalia manęs yra Ferrari pilotuojantis Jonas Gelžinis ir jo tėvas Audrius. Norėjau paklausti, kaip jums sekasi kartu dirbti. Jūs esate tėvas, turčiai jūsų vaikus. Paprašiau, man atrodo, nuo to tik tai lengviau suprantam vienas kitą. Senai jau tą darome kartu nuo 7 metų, kai Jonui buvo, mes pradėjom važinėti su kartingais ir vat jau 14 metų. Turbūt jo. Tai viskas gerai. O tu, Jonai, visada tėvo klausai? Dažniausiai. Tai kokiais atvejais neklausai? Kai man atrodo kitaip. Tai ir elgiesi kitaip? Kartais. Iš tikrųjų būna, kad sūnus nepaklūsta dažnai, nepridaro paskui klaidų? Ne, tai aišku, sprendimai gimsta kažkur tarpe visada ir tu negali žinot. Tu sakai savo nuomonę, bet jis daugumo atveju jau jis dabar daugiau žino ir supranta, tai kartais jo sprendimas gali būti gal geresnis. O kaip tau, Jonai, atrodo, būtų lengviau dirbti su svetimu žmogumu ar geriau su tėvu? Nežinau, gal su tėvu geriau vis tiek. Gali bet kurio momentu nereikia, ten nėra nustatytos darbo dienos ar darbo tvarkės, pavyzdžiui. Galima drąsiau ir pasakyti, ką nors, ne? Galima riebiau pasakyti. Dažnai apsiriekaujat, apsižodžiuojat? Nu, retokai. O iš tikrųjų buvo jūsų, na, tarkim, toj karjeroj lenktynininko, kai ir kartu važiavot, berods jūs šturmanavot, buvo žemos ralis ir buvo iš tikrųjų labai baisi avarija. Ir kaip jūs po to vis tiek savo vaiką kišot į tą kilpą? Ne, tai jisai ir buvo tos avarijos sukėlėjęs. Ten sporte tu negali žinot, kas kaip kada, bet lygiai taip pat tu negali žinot ir gatvėje, ir kur nors, taip kad, nu, atrodo, laikomės visų taisyklių, naudojame visų saugumo, tuos ir įrengimus, įrankius, ir ekipiruotės, ir, nu, negali žinot, kas kur kada gali nutikti. Tai neįsijungia tas tėviškas instinktas apsaugot vaiką? Nu, aš saugau. Iš čia, iš palapinės? Iš visur. Ačiū Živiliai, ačiū Gelžinių šeimynai. Beje, tokių šeimynų galima priskaičiuoti tikrai ne vieną. Va, štai dar vien, dvi šeimos viename automobilyje važiuoja, tai 77 startinis numeris. Helio Sporto Honda Civic Type R. Karolis Getgaudas važiuoja kartu su Artūru Getgaudu, savo tėčiu. Ir Erikas Vaštakas važiuoja kartu su Liudu Vaštaku, vėlgi savo tėčiu. Kol kas jiems tiesa nelabai gerai sekasi, komanda turėjo šiek tiek problemų su automobiliu, tai dabar jie yra 35 absoliučioje įskaitoje ir nuo lyderio atsilieka jau 41 ratą. Na, o pirmauja vis dar tie patys Snoro komandos Ferrari. Pirmas labai užtikrintai jau įveikė 202 šių lenktynių ratą ir 7 ratais pirmauja prieš savo komandos kolegą. Trečioje vietoje KS Motorsport Žineta G50R atsilikusi 11 ratų, taigi ryškėjo, kad abudu Ferrari jau pakankamai toli nuvažiavo nuo lyderių, tačiau labai įnirtinga kova verda dėl 6, 7 ir 8 vietų. Dizelinis Rimo komandos
įsiveržė į lyderius tarp šitos trijulės, tačiau jam ant kulnų mina Alfa Romeo klubas, o Alfa Romeo 1.5555 startinis numeris, atsilikdami mažiau negu vieną ratą. Ir vos per 29 sekundės nuo Alfa Romeo klubo Attacca Racing Baltic Master. Kol kas jie yra 8 vietoje su Honda Civic Type R ir tai yra lyderiai A2000 klasėje. Bet panašu, kad tai yra principinė kova dėl absoliučios įskaitos ir šiuo metu greičiausiai važiuoja Attacca Racing Baltic Master Honda Civic Type R. Jisai vejasi Alfa Romeo klubo automobilį ir pasižiūrėsim, ar jiems tai pavyks, galbūt mes pamatysim dar aštresnę kovą netrukus, o dabar, kaip matote, kažkodėl tai lietai važiuoja padvaisko automobilis, kas nutiko, kol kas žinių dar neturim, tikėkime, kad nieko rimto neatsitiko, ir jis sėkmingai pasieks boksus. Štai Rimo komandos BMW, o štai ir jų pagrindinis konkurentas Alfa Romeo klubo automobilis pažymėtas 55 numeriu. Beje, šie du konkurentai labai smarkiai kovoja ir 4 valandų lenktynėse šiais metais. Nors, tiesą sakant, abu kartus laimėjo Rimo komandos BMW. Tačiau tai kita trasa, kitos lenktynės, kur kas dramatiškesnės, kur kas ilgesnės ir kaip pasibaigs šis važiavimas. Tikrai neaišku. Trumpai priminsiu klasių lyderius. Taigi kita klasėje du Ferrari, užtikrintai pirmauja prieš visus kitus. Prototipų klasėje, kuri vadinasi X1, užtikrintai pirmauja Ginetta ir Adampolis Loego Pitcar. Tačiau tarp jų juos skiria tik tai vienas lenktynių ratas, taigi čia kova dar labai įnirtinga. Ir neaišku, visko dar gali būti, kas laimės ir kas patirs nesėkmę. Greičiausias dizelis Rimo komandos BMW 330, A3000 klasės lyderiai, Valuntos komandos BMW M3, A3 Plus komandos lyderiai, Padvaiskas ir Kosu Toyota Supra, pirmaujantys trimis ratais prieš artimiausią konkurentą. Ir A1600 klasėje labai smarkiai kovoja tarpusavyje du Volkswagen Lupo GTI automobiliai, tos pačios komandos Ajax ir Ajax Inta komandos nariai. Šiuo metu 14 startinis numeris Volkswagen Lupo GTI pirmauja prieš 99 numerių pažymėtų automobilį mažiau negu 2 sekundėm. Štai čia kova vyksta tiesiog bamperis į bamperį. Dabar lenktynininkai kovoja akivaizdžiai, vienas važiuoja vienas paskui kitą ir čia dar visko gali nutikti. Taigi 204 ratus pravažiavo automobiliai, 204 ratus iš 334, liko lygiai 130 ratų. Ir panašu, kad finišas bus maždaug pusė 10 vakaro. Tačiau apie finišą jūs pamatysite jau LNK televizijos eteryje kartu su koncertumus. Ilga transliacija net 3 valandų. Aš dabar šiek tiek papasakosiu apie tai, kas vyko iki lenktynių. SK Autos komandos Mitsubishi Lancer Evo 8 laimėjo Battery Super Sprinto varžybas. Tačiau treniruočių metu jiems labai nesisekė, jie trenkėsi į padangas, apdaužė savo automobilį, šiaip taip jis susitaisė, šiaip taip pravažiavo kvalifikaciją. Ir važiuoja šiuose lenktynėse, tiesa, su lyderiais jie nekovoja, labai prašė visa komanda lietaus, nes automobilis varomas visais ratais ir jie tikrai tikėjosi gerai pasirodyti tokiu atveju, deja, lietaus nėra ir autos komanda yra tik 20 pozicijoje, toli nuo lyderių, net 26 ratus atsiliekantis nuo pirmaujančio Porsche automobilio. O dabar jūsų ekranuose Snoro komandos Ferraris. Pirmasis Ferrari šių lenktynių lyderis, kuriam pilomas kuras. Tai užtrunka maždaug iki minutės. Tai yra antrasis Ferrari priartės vienu ratu prie šių lenktynių lyderis. Dabar jos skiria 6 ratai. Kol kas jos skiria 6 ratai. Nepasisekė per treniruotės ir per kvalifikaciją
dar vienam automobiliui, tai yra AG Racing ekipos Honda Integra, kurioje važiuoja ir viena iš trijų šiuo metu lenktynėse dalyvaujančių merginų, Joana Survilaitė. Automobilis visą laiką kentėjo nuo techninių gedimų, gedo tai vienas, tai kitas. Ir niekaip negalėjo mechanikai susitvarkyti su automobilio elektronika ir ekipa netgi nespėjo pravažiuoti nei vieno kvalifikacijos rato, todėl startavo iš rikiuotės galo. Na, o dabar trumpai prisiminkime šių lenktynių istoriją. Kaip minėjau, tai 10-osios lenktynės. Ir pažiūrėkim, kasgi nugalėjo visus tuos metus. Taigi, pirmą kartą 2000-aisiais nugalėjo Lietuvos Porsche klubas su Porsche 911. Po metų ir vėl triumfuoja Porsche, šį kartą Automodus 5 komanda su Porsche 993 RSR automobiliu. 2002-aisiais dar vienas Porsche pergalė, Lietuvos Porsche klubas vėl su Porsche 993 Cup automobiliu, 2003-ieji ir vėl Porsche triumfas, Escadal su Porsche Carrera GT3. 2004-aisiais pagaliau pirmą kartą laimi kitoks automobilis, tai yra Los Patrankų Printeros komandos Audi RS4. Po metų pertraukos Porsche susigražino savo lyderio poziciją, vėl nugalėjo Porsche 996 GT3 automobilis Oktano Snaigės komandos. Komanda tada laimėjo 2006-aisiais Topo Centro. Toks pats Porsche 996 GT3 automobilis. Prieš dvejus metus laimėjo Dampolis Racing Teamas su AGM Kitkaru. Šiandien jie nedalyvauja lenktynėse. Praėjusiais metais laimėjo gamyklinė komanda Nora Spikers Quadron su Spikers C8 Spider automobiliu. Na ir šiais metais pirmauja du Ferrari, panašu, kad kažkuris iš jų turi šansą laimėti ir dar įrašyti dar vieną automobilio markę iš jų lenktynių nugalėtojų istoriją. Na, o man metas su jumis atsisveikinti. TV1 eteryje mes jau nebepasimatysime. Nepamirškit 7 valandą vakaro, lygiai 19 valandą įsijungti LNK televizijos į LNK televiziją. Prieš atsisveikinant, aš dar suminėsiu lyderius. Jūsų ekranuose yra automobilis, kuris važiuoja antroje vietoje, tai yra Snoras Client Team antroji komanda. Šiuo metu jie atsilieka 5 ratais nuo pirmosios komandos Ferrari F430 Challenge, kuris štai ką tik pajudėjo iš degalinės ir ten užgaišo pakankamai daug laiko ir prarado net 2 ratus. Ta prasme, antrasis Ferrari sumažino savo atsilikimą net 2 ratais. Trečioje vietoje KS Motorsport komandos Gineta, atsiliekanti jau net 11 ratų, taigi jiems kovoti dėl pirmos pozicijos beveik nėra šansų, dėl antros galbūt, jeigu kažkas nepasiseks vienam iš Ferrarių. Ketvirta vieta Bauer Racing, Adambolis Luego Kitkaras, atsiliekantis nuo Ginetos vienu ratu, tačiau šiuo metu važiuojantis net 5 sekundėm kiekvienam rate greičiau. Taigi, Luego Kitkaras smarkiai vejasi Ginetą ir čia kova bus labai įdomi. Penktoji vieta, Voluntos komanda su BMW M3. A3000 klasės lyderis, tačiau nuo pirmaujančio Ferrari jis atsilieka jau daugiau kaip 13 ratų. Na, tai tiek kol kas naujienų. Susitiksime šį vakarą LNK televizijos eteryje lygiai 19 valandą. Iki vakaro. Lenktynės pristato greitasis paštas tavo telefone. Omnitel.